labą rytą iš jų nuostabių gražių apsnigtų mažeikių. Sveikinuosi su jumis. Šiandieną išsidysiu tą visus tuos kvepalus, išmės lauk. Rožių vanduo ar kas nenaudoju. Atiduosiu savo žvaigždutei. Tai kviečiu jums pažiūrėti. Gal įdomu bus. Jeigu nebus, tai nežiūrėkit. A jeigu bus įdomu, pažiūrėkit. Karoči, pasidėjau jums ant to štatyvą, bet jaučiu, kad nukrisit man. Nes taip jau silpnai laikas. Gal nenukrisit. Aš užsidėsiu kelienų apsaugas, nes žinot, su manim nepajakausi einant, kad ir panamus gali nukrist kur nors. Pavyzdžiui, vakar labai gerai, kad buvo su to, nes tualetą kažkaip stovėjau, iš jų nukritau ir būčiau su to, jis buvo jau gan skaudėjo, aš nukritau. Tai jeigu bet būčiau buvus, gal ir prasikirtus būčiau vieną. Kokie laikai tai, net namuose su apsaugom turi vaikščiat, ne tik palauką. O dabar reik, ko man reik, maišiuką reik. Tai nejaugi man eit ir reikės į virtuvę. A čia neturiu kokio maišiuką, jau čia panet. Nebent iš šito išėmą. Dėžutę dėsiu. Tai į dėžutę dėsiu. Gerai. Čia, dėžutė ir kaip tik. Gerai. Labai gerai. Kažkas su dėžutė mūsų. Ai. Šitie vietas. Ne labai reikalingi dabar. Šiuo momentu. Tai gerai. Ko nereikės. Palaukit. Biškį. Irgi vos laikotės. Bet aš manau, gal kaip nors nenukras. Bandysiu. Čia Dievas ant to štatyvo jums. Man vakar dėliojau irgi iš biuro, negalvoju, negaliu dėlioti tiek birst. Bet šiandien irgi iš biuro, bet net nedėliuoju. Vadovauti ženklais reik. Bet ženklai kartais būna tokie be ryšiaus. Kaip dabar vėl, aš nežinau. Aš nežinau. Nieko nežinau. Akis biškio dar tikriausiai neatsibūdo. Dar biškio nuskraida man tas akis. Nematau. Gerai, nematau. Įvedu šoks logų. Nes matom. Bet nieko padaryti negaliu. Ai, kaip man čia nesisaka. Šitą dėlionę. Vėl krantų. Aš, kaip man reikia įdėti tą induką, jeigu man iš metų pum, tai šoks plauk. Negerai. Oje.
ir prašalį, bet kažkiek pataikiau. Svarbu, kad kažkiek pataikiau. O. Ir da, žinot, kokių žmonių jūs. Jūs esat, va. Jūs ne žmonės, tai tik žmonės. Bet yra da, tokių, kurie sako, o kaip norėčiau aš į Marijampolę atvažiuoti ten susitikti. Nu tai, bet sak, to lokai. Nu aš suprantu, aišku, to lokai kitiem, bet... kad fanmyto darau. Nu, aš specialiai jo nedarau. Specialiai. Aš, nu, tik, kad būsiu Marijampolėj 20, man reik prasidės kažkaip. Nepagalvojau, kad man 30 man dar reikalingi. Nu, 29. Vienu žodžiu. Gruodžio 29 man paskutinioji, aš jau numirsiu, jūs nesuprantat, sakot, atvažiuok čia, kada dar vasarą ar sutikti, nu nebūs, o vėliau nebebūs. Čia paskutinė akimirka, kada, nu, paskutinį kartą galiu. O jūs vis tiek nesuprantat. Kad, nu, nebebūs manęs, nebebūs. Nesuprantat, nu, tai gal suprasite dabar. Aš ne šiaip tau važiuoju pasibūti toj Marijampolėj. Aš važiuoju su tikslu ten. Kad numirčiau ir kad nebereikia, nu, kad nebūtų žmonėm baisu vėliau čia gyventi, kad nesivaidėčiau. O, ką žinot, aš kai numirsiu, gal baisę priklį bus, norės vaidinti visiems, kad nesivaidėčiau, tai... Tai va. Tik dėl to... A jūs galvojat, kad čia pramoginių tikslų važiuoju? Ne pramoginių tikslų. Jeigu važiuočiau pramoginių tikslų, aš pasakyčiau tokiam tautvidui, parašyčiau žinutę, kad aš į Marijampolę atvažiuoju, kad ten galim susitikti, galim po akroplio, ar kas ten, jeigu ir pasvaikščiotam. Nu, aišku, nelabai vaikščiot, aš ten tą galėsiu, bet vis tiek. Bet kadangi aš su tikslu važiuoju, aš nerašysiu jam net žinutės. Nu, per messengerį niekam nesakys niekam. Kas matys, tas matys tą video. Nu, gerai, žiūrom dabar, ko reikia, ko nereikia. Man labai nepatinka, kad čia apsukram. Oi. Nu, kam, kokia tikslo tą dažutę parkam susidėti, nu, kad lūštus. Visą dažutę skleisus toj perkram. Kam čia reiktų dažučių? Nesuprantu. Tiekui apie... Paluskau. Ne, man nebereikės. Šitą turiu. Ten užteks. Tie irgi skanus pasilikčiau, bet man nebereikės. Tuo neduosiu acetono, nes mama atvažiavo čia niekados neduro. Tai vis čia. Šitas kvapas man kitą buvo padavanojęs, bet man jie jau smirt, negaliu
Skaudi. Ai, kaip tas skujas. Šepetylį. Ačiū, žinoma, man čia padovanojot gražus. Kas čia esant, nežinau. Bet nepanaudoti. Gaila, aišku, aš atidat. Bet tegu buvo 99,9%. Ne, 99,99%. Aš numiršim, bet tas 0,01 palieka vis tiek. Tai va, tam 0,01% va, pasilieku. Nu, gal viskas gali būti. Kas čia tokia, aš nežinau. Ir jaučiu nežinau, tai atiduosiu. Žaigždutai. Nu, kepuras. Tačiau dėmes, reiktų prisiūti, bet ar aš be prisiūsiu? Ne, reiktų mest lauk. Bet ar aš išmės? Teko būt, kas norės tas prisiūs. O, raktėlis. Nuo spinėlės. Kuri tą spinėlę galiu atrakinti su beriklomu. Nu, dažai, nu, aš nežinau. Tos dažus ar neišaip naudoju, neišnaudosiu. Bet, hei, aš atsidu, nu, čia tak vantoj dažutį pas manus netrukdės, netrukda kam, niekam čia ne. Čia tų kvapų man tik nereik. O gal tiek būna, jeigu dižiai mane trūdys. Čia į Mari keltonį. Nu, vapalai šiaip ane nekim galėtų po manis pasijimti. Ei, koks skirtumas. Nereik man iš tikrųjų nieko. Aš tai kam aš iš vis visą atiduodį žiūrėtum, bet ne. Tiek būn, kažkaip, nu, nu, aš noriu numirti, bet tas 0,01% kybo, jeigu nenumirsiu, nu, tai man reikės visų tų daiktų. Aš nežinau, nu, ką daryti. Vat. Va, dilema didžiausia, nežinau, na, ką ir daryti. Man čia reikia jums patvirti kažkur kitų, nes biškvar aukštai ten esat. Na, blokai. Čia konsilers, nu, konsilers man tokį nekas nereikėjo. Nu, glokai, paprastu man iki šiaip nereikėjo. Nenaudoju, va, tie labai geri konsileriukai, o ne mažiukai, bet aš kaip pudrą naudoju, labai man jį patinka. Tai aš juos pats liks, čia iš mani kitas buvo gavus. Bet jis pats liksiu tam 0,01% tam atveju. Nu, šito kvepalo nereikia. Man jisai nepatinka. Išsivalyti, ne, reikia viską. Reikia, bet aš nenoriu atiduoti, lepa, oi čia, su šokolado plyta, o,
Ебануться надо. Блять, не жму. Не наудот. Бет. Не наудот. Бет, аж наудот. Не наудот. Воду же я за тенгеру. Не наудот, значит, не наудот. Нека, я бы не наудою, и не наудот. Бет, лайканес. Это из бельей. Та спала из бельей. Лабы кражу то спала. Батас на наугловин. Ну и так он под меня сбандрил. Может быть, уже там мег подрот на этой цирке глясу. И я гошу на этом досвид для учения, который я сфотожал с ним. А ну, че за речу? Где я нам не мог? Цирк, не мог, вот спас. Лабый кражас. А то жалко, когда я бандитас. Viską. Tai vienu žodžiu, čia ir palieku viską. Dabar reikia aukščiau paskelti. Dabar gal gerai buvo. Ne, ne, nu krusk. Aučiu. Ai, čia kitur sukrauto kas ir tai gerai, tak būt. Bet kitur man nereikia. Okei, atradu. Tas raktėlis ir kitė. Paskėpinkim, su šitais lak kvepalikais, čia reikia įdyti, čia irgi gertas iš monikitas UV apsauga 50 SPF, ar kiek, ai, 25. Bet jis taip yra. Bet man reikės. Ne. Ne. Jeigu paskepsiu vėliau tas matinas mano lūpdažius nusivalys. Ha. Reik. Ir taip. Ai, nus. Oj. Paskaudo kojytė. Ir taip nusivalys. Čia iš K3, jeigu nemelai, jo, K3, tokia lūpdažių spalva, man jinu visai faina. O jinu, tokia nepilnai matina ką, bet ilgiau palaikys. Paslieka lūpų. Jau nusivariau. Man patinka, taip, aną galim pavalyti, neužriūna iš karto. Kaip su kitais matinės, jis toks kreminus. Taip gerai, įsiger vėliau, nu, per laiką čia įsiger į tą, į lūpas, įsiger ir vėliau
Nu, jeigu iškart valysim, nu valysim, bet jeigu ten palaikai kažkiek, sakykim, porą valandų leidėnam pabūti, ant vėliau taip nenusivalo, taip iškart. Oi, jėtų. Čia gerai. Ai, blamba. Ai, kelienai mano nepadėkavus už tai, kad... Ai, ai, ai. Yra. O. Nu, gerai. O, kiek čia plaukų, na. Čia, va, ta. Ta. Gal ir kitaip niekada nereikia. Bet. Ne, ne, man tai man jau reikia. Reikia pasidyti, micelinus vandinu, aš ten, rožį vandu, nu kaip man tave pagauti, ką tik ilgą reikia štatyvą paimti. Kaip man tave paimt, cuku? Esi ir kitoli. Reikia jau bandyti. Tas plati. Nes taip neatsistosi. Ai, oi. Ai, ai. Rožių vanda ant geras. Nu, fans rožių hidralatas. Rožių vanduo. Bet, nu, aš jau niekada nenaudoju. Jau metus laikas tuo, kiek naudoju. Ant tą nepilnų kelias kartus papiškiu. Nu, gaila, bet. Bet ką nenaudoju. O ką daryt? Pasidės, kad nelaikys. Čia, jeigu ką žiūr, mitelinis vando, kur man atintę dovanų, nu, naudoju. Taip pat tiek. Tai aš irgi jo nenaudoju. Bet kartais, ką reikia, gerai gal. Burbuliukai tokie. Nu, ne. Tegu būna pas man. Tu kvepal man nereik. Bet tai ir įgyjami, įsigyjami. Ką man prikrauta, bet... Fū, man čia mirt. Kosmetik pilna. Mirt. Kas čia? Na, kažkokia šūkšlė, kažkokia tai šūkšlė. Ai, čia buvo nusipirkus tokius tris. Nu, ten davė vienas jie, bet aš net su akinėm valyti tokias servetėlės. Tai... Gerai, galvoju pasiims, bet taip gerai nusivalė, buvo tokie mano akiniai apšipti, ne apšipti, bet klėtskino, taip gerai nusivalė. Bet jie iš Lidlą yra, nes
Es nezinu, gali pigiau gaut. Nu, bet aš jau rinkos patogiau, ne pigiau. Nes, pavyzdžiui, man reiktų baterijų 3A. Ką aš padariau? Nu, žiūrėjau vakar paldo. Ja, paldo. Laivą darė, kaip tik ruodė baterijas. Tai pasiėmiau tokias 3A. Nes man reikia. Oi, parduotuvė, šaipa, ne. Aš geriau teglatus, ne, nu. Mama, vis tik prašysiu, ką paimtų iš to omnivos pašto mato ar iš kur. Bet vis tiek. Nereikės beit ieškoti niekam. Vargt paimti gerai pa. Nu. Aš kaip tingiau kažką dalyjant. Ai. Ai, ai, ai. Ai, ai. Atėjo tokie laikai, jaukai. Net namuose su apsaugom turiu vaikščiai. Ai, miesto, nu, blemba, viską reikėtų eit, bet neįsiu. Nu, matai, kas kaip atrodo. Kad čia, kad būtų švaras, gal galėtume, kad ne švaras. Žiūrėk, ką tu turiu, čia da, kvapsai, galėčiau jau padovanot kažkam tai, bet ar aš dovanosiu, kad tai niekam dovanosiu, nebrangus ir žalčiai. Čia buvo kaulinis dėdas. Taip vadinas tas kvaps. Čia jau iš perlitos. Da gerai, pažiūrėjau, jaučiu čia toks citrusinis nuodų gerai vasarai. Nežinau, kas gerai, kas negerai, bet... Bet čia gali vėliau panaudoti vyną butelį, kad jis ne. Abejoj, į tokį. Galima. O kur šiukšlės dėti? Reikia ištinti. Jis tieko mus man. Čia į tą šiukšlės dėti rūpė. Nes, o kur daugiau... Jaučiu. Da, iš vieno tokio buvau užsuzum, sakys, nu, čia nesimatysiu, reikėtų išardyti šimt, bet kaip man išimt. Bet, o man, kaip. Praimt. Čia būtų žirklės, būtų gerai. Atneskis man žirklės. Kas mums. Kas mums gal net atnešė. Ai, tik čia ir žirklės. Čia siūlų. Na. A, kaip gerai turėti siūlų. Žirklės atskari. Viską turi. Tada tas kolinus dėl buvo atvert, bet kaip skani kvenkame. Kambarys labai skani pakypo. Kiek čia tu laipsnų? 16, nu, daik 17 laipsnių, blamba, bet jau tai užkaipama. Čia labai gerai. Oi, čia įpakuot, kaip įpakuot. Stetre. Na, čia įpakau.
Es nesaprotu, bet, bet fainīgi dovanu īdāt, kiek viena kad, kita kad vidīja dovanu. Nu, graži. O, faini. O, toks. Fajni. Karšta man. Toks. Bet kabinku. Fajni. Bet vėlgi, kur aš dės, nu, kam nors pabuvanu atgrįžę. Nu, toks tu vienėdėjus. Nu, gerai. Tak būna, ne? Зеленки. Фу, кашту. Ну, уж ушкепу. Ну, бог. Да и... Ну, уже видишь, что ты так далеко, так то и нет. Ты так, бонни, пасман. Аучки. Так, дама, бенджу. Подъед, ну, камнадь. Так, это, кажется, как все. Забати сок. Ты балкона мылос? Пала. Не мотал. Шоп. Шоп. Забати шоп. Кареш, кто с шоп? Вот, уже дарит. Шоп, шоп. Кащи вверх, так все, нас тут пронесло. А че крамс, а че мой. А из Бади, бата, конус вес. Ай, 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 ай. Это за не хотели. Правда, да не смерут. Бет, не галы китан саулес. Tokiu dalyku. Ne, ne, ne. Keturos žvakė. Bet čia yra ne žvakė. Čia jau nebė tas žvakė. O kas čia toks? Ką žinu. Ką tam flavor? Color de con. Ah, ya no. Ya no aquí. Ahí verás. Manera. ¿Qué es eso? Body milk. Hidra leitung. Nežinau, ne, aš netik man nausiai dar nepripukos. Mask kalbų kažkokia. Nu, dar gražiau neįpaim. Kas čia? Sleeping cream. Nieko krams. O kas čia? Бля, мне не мотал бы. Суп
гидратант. Это не знал, вижу тоже нос. Глёк русин, да, туда, конечно. Но. Сифора, кассету. Ай, я наймадист, пускай, галеской. Аж, мамата. Ой, а как это? Когда надуя шергом, он файный то зон, сгад пазим, но файный, вот, да. Мне он не рейка. Файный. Файный ты, файный. Прошу, на молодой. Мне ка вообще не рейка. Нико, нико. Иду. А не рейка. Как свет. Ой, тут покажи, ой, вапсы. Так. Не бер, фигня. Аж на... Фу, не ел, даже так ест. Комат спел. Я там. Ванду. Ну, кому с мандрика? Не знаю. Но если так был, кадир, рекету, велику ману. Рекету, мне огонь, клиенца. Бишк. Пахк, эй, вот не сушлотки. Нашло того, как обрус, обрус, а капля летушка. Абрусус, моли, шува, рангшлас, абрусус, ира рангшласс, бет, шлота, гал, аж это клоупс, тип стаблёбишки, стоп, а ты, на обед стабли, та, слово, ну как? Такого Саша не знал, что ты служится было, не знал, как подреколинга служится, не знал, че, не знал, как еще, я свои Микелус видел, Иисус. Pamatys, atsatysiu aš, nu, gruodžio 24 laukia to video, jau vyrai kelts pas manęs į puslapį, bet jūs ar nematėte. Alio. Veidrodukas, gerai. Abrus, šluostą, nu šluostą, nu tikriausia, kad šluostą, kad daugiau. O, aš tu...
tur, aš matyt, galėčiau, bet nesufokusuoju man žiūrėjus, nu, pačiai. Tiek ramiai, čia patikavoja, tiek nuo saulės, tiek. Ta glūtė reikės dulkės nuvalyti. Nežinau. Čia. Egui, dar tu keletas tu špingalėtų. Tie dėlionį šitai atsivežiau iš tų pinigų. Gerai. Tvarkingiau, tai panoriu pasidaryti, kad viską į vietą vieną trydėlį. Pašia bus tvarkingiau, jeigu aš. Nu, tos akinius sustalčius lieptrai. O ne, jau atgyveno savo. Atliko savo pareigą. Nu, vis tiek biš kažkiek. Čia daugiau reikėtų. Aš viską beveik pasilieku. Juk ką numirsiu. Galės atužiūrėti ir bus. Bet ranai reikia. Nelend. Toks dalyks. Nereikia. Bet vis tiek tvarkingai, bet vietos daugiau. Man nepatinka apkrauta, pilna sukrauta. Man iš jūs tą stalą reikėtų naikinti. Ir čia. Nes aš einu pastoju čia krantą. Ir sėdau už labai skaudį. Bet tas niek čia nėra. Glūtė, skarota, glūtė, raudona. Nesakysi, kad žalia, jie raudona. Man čia susigulėjo kažkaip. Man jinai labai graži. Ta eglūtė. Tik lamputės, nežinau, jie kažkaip reikės žiūrėti, kad pasijungti. Tiek aš tai dėginsiu, bet tiek. Tu lamputė, kaip ir nežinau. Ką šiandą? Dar kažkai šiukšlė. Ten šiukšlės. Kas čia? Ogi čia? O, šepetėlė. Baksanė pašukot, aš ir galvoju, kur ant yra. O ką čia yra? Nežinau. Aš kaip aprasuoju. Aš tik putų duos. Gerai, Ana, bet kur dabar tave pasidėti, kad nepamiršiu, kur tai jis.
Ай-яй-яй. Ой, не жену. Mēs lūgtu visu skandavas reikti. Un tas sūžas visu. Un vadīt reikti rīta nieko nevaļēja. O, kur pabiegai? Bet es rindu nepabiegu. O, kur rindu paliku? Neblika. Kur tu palikai? Aigi. Numoviau ir neblikas tu. Kažkur nureitėjai, nureitėjai. Nesupratau. Ai, tam tektuolį. O aš tam. Ai, paimt, man tave reikės kažkaip tik. Kažkaip tik reikės. Ой, va, ko aš ieškojau nureitį, bet ką nureitį, tą nureitį. Ką nureitį, tą nureitį. Biški valykim. Kur dabar aš ant sūdės? Kaip ant juodą matos plaukai? Labai. Labai gerai matos. Aš nieko ir nepavodžiu. Bet aš tikiu, kad jie žmonių, kurie ir tu neturkavė. Tai šie žiūrė, kad ką veiko aš to veiksiu. Ne, jūs gal ką nors kutką. Tos vyto depiliacinės juostelės, anus labai gerai plauką paėmė, bet lemba ištraukų. Tuos siūlus. Kartais būn jūrų išsitraukų. Nu, tai nelabai gerai, kad išsitraukia. Žinot, kokia dabar daina man įstruka. Į mano generatorių. Tai ant jos palangis, kad tu sužydės. Aš tik tą dainuoju, daugiau nemoku. Ant savo spangės, kad tu išsidės. Ką mokėčiau daugiau, padainuočiau gal daugiau, bet tai nemoku. Su tom depiliacinam juosteliam, tai gerai, aš senuojamu plaukus labai gerai. Bet kai ištikip aš man visi tie siūlai,
Tas tai nėra labai gerai. Tas nėra. Bet vienos tos vaško juostelės, na, per pats visai išsiplieštai, bet tiek, tos vienos vaško juostelės užtenka ilgam, nes kimba vis tiek gerai. Kad ir jau apkibę plaukų pilnai, bet vis tiek tenka. Не блюка. Жвигжди норю. Ирги аж нулика смету вога. Кеса как бы сушись. Идел и дежуте. Кейка. Дарикес. Sudėt flash, flash, jo, flash, flešiukai, tie ratai. Reikia sudėt kas šitos. Vėl tas hidrate, ką sveiškai, hidrate, ai, drekina, vėsina, mažino nuvarkį, eičia gal kojim tas, kur buvo. Drikino visino mažino. Teko buvo. O čia atrodo ir plauko, bet čia jau išsipešė tie siūlai. Ejo. Kaip tu įlent, kaip te plaukai įlent, taip gerai, kada nu ištoknim ši, nesuprant, ką man įlent, taip plauka. Ant senos pangės, kad suižydės. Nebėr, nebėr man. Kur aš pasėjome? Nu, va tokia aš sutraukau. Pukai jau čia aš tokie siūlai išsitraukau. Pukai su to vyta plėtina, vežkai jas suliplėšim, daugiai išsiplėšim. Čia jau pikiba, nes buvo įsitraukę. Ah, nu gerai. Čia stalo apsirinkauk iš kiek. Dar reik tą žerkvę. Žerkvą. Ne, tą žerkvę. Vienu žodžiu. Reikia dar. Ai. Va tai palauk. O, tai man kur tadį tak stovant geras tadinės tad nežiūrėk man jo o dabar kur man patsidyt jūsų a o gal čia? Bandys. O gal atsiklops ant apkio, minkščiau bus geriau. O, au, čia. Jau gal geriau. Nu, liuk tai kažkaip pritvirtinu. Gal nenukrasit labai. Man taip. Thank you.
Tik uz manas vairs tada var nemācītu. Bet ejam, ejam reik man nemācīt. Un gara dabā nevis, ka krauki man tie to stāv. Nē, negāļi man tai. Bija drūdukas būna pēcā. Kur man tos? Sūdiet, nu viena dažutė galim būt, bet... Nu, dėk man palaikt. Ai, sunuolė, suna, oj, oj. Dėk. Ir dėk man palaikt, mums reikės sugalvot, kur nors. Čia vakariniai vaistai, kėti panor. 25 miligramai tegu būn. Šią naktį iš geriau, nu, parodų nagojo geriau šaukštėje. Kas čia atsinešė? Mama, aišku, kad daugiau niekas neiš. Šitas gal... Gal to... Rūts. Bet mes kam lauk iš kartu, aš net nežiūrėsiu, ar jie ne. Nes... Nu, nebenoriu. Nu, gerai, kaip man čia patogiu būtų atsistuoti, neatsiklaupti. Nes. Čia yra. Nu, čia barbiamba, tų dėžučių. Apsargabiškai. Laikrodis ant sveik. Tik tą stikliuką nėra. Ne, ne. Baterijas. Žinau, negal reik rūšiuoti nus. Bet... Aš... Gerai, rūšiuotas. Va. Kur sakiau, kad man kitos štatyvas nulūžo. Čia jums šviesa. Tas toksai nulūžo. Užsidėt. Bet jo irgi nebereiks metlo. Toliau. Kur ką dėt? Aš nežinau, čia reikėtų. Nulkim. Nusvalyti. Vis tiek man, čia negerai jums, čia matas mums kapsyš, bet tas dabar laikrodis ant baterijų netas, mata, negerai, na, tada ir už tokią avašą, na, tų vidurų, tas laikrodis jums gersiai, man jums patinka, na, tik stikliuką reikia. Baterijų nenoriu, nu atveik, su baterijomis, atveik. Čia tie paštukai, nežinau, čia reikėtų kažkur kitur viską dėti. Mane patikti, kad jūs nieko nematyti. Dabar matyti, ne? Bės galvą atsuska, bet nieko. Ant pražygantuvą esu, nu, tu stovi čia. Palauk, o, bendriau sustabdyti jų galiu. Dabar jų matyti, ne? Aš tikiuosi, matytis dabar gerai, o man reik, nu nieko, pavaikščias biškį, biškį pailsėti reik. Druskininkas, eglės vanu, to reikia buvo, jau geriau buvo, nu bet tik ten, tai buvo, grįžanimo iškart apsivertau. Ir vėl pas pas. Tik tai kol ten esu, ten ir jau tuos gerai. Jau.
Es čia nežinau, kurus susikraut. Jau nebefilmuosiu. Nes nežinau, kur man viskas susikeišti į stalčius. Nu, ką man tai stalčius? Man nereikia susikraut, nu, sugrįšint, sugrūšint. O ką reikės, jie važiuojant viską ieškoti. Jo, nelabai buvo kažko. Bet gerai bus. Jo. Ar tai metu, ką galvoji, kažką iš tikrųjų tai. Ai, nu, fotkinu. Tipo per langą, koks gražus vaizdas, ne, žaipsnik, tam gravo. Ai, keturėsio sveikatus, neidžio pasvaikščiant, nu, fainiai. Bet, ar aš eisiu, aš savas nematau. Biški, žuvingų, vingų, lingų. Galėčiau parodyti, iš Ernestos krautuvėlės užsisakiau. Dvi dabar galėčiau parodyti suknelės. Bet labai tingi. Bet, au. Jisai dužo, tai vadinasi, dar negalėjo eiti. Bet eisiu. Parodysiu, ką turiu. Vieną suknelį va tokią. Jinai kainavo 30. Tokia. Faina. Per kamerą taip gražiai netrodo. Kaip iš tikrųjų. O kita kainavo 38. Pamačiau tai, o, norėjau, kaip man čia nukratai taip lengvai. Kažkaip taip, nu, žodžiu, graži viena, viena labai graži. Į dovanų gavau. Tokias koinas, piršinas, nu, labai kvapa mašinas, labai daug dovanų, nu, daug įvaškus, kad aš neišvartinu. Bet esmė ta, kad iš ten sakytusų, į vienų krūtų, iš ten sakytus, tai apsimoka. Vien dėl dovanų. Man labai patinka dovanus gauti. Nesvarbu, kad man jų nereikia, bet smagu gauti. Smagu, smagu. Ne, tu jau vėl baigi mano krėslą, mano oro. Tai va, gerai, toliau ką daryt, nieko nepadarys, ai, tas palangis visai gražiai atrodo, nu, iš tikrųjų ne, bet man bus gerai. Čia reikėtų suvalgyti, o, lasnį bintą, ai, dabar, kelienų, ne taip skaudu. Nu, atsitvarno iš čia, punka paskauda, bet tu tai geriau. Negu nieko, kas čia toli tam nukritas. Kodėl tu čia? Tu turėtumai būti tuolėti, ten tavo vieta. Nežinau, kodėl aš tiek... Aukštai iškilam, aš visą laiką
Ka nu darau izkilu telpu. Kaip kažkada atsimenu. Nu, prie butalkas ten įpilt į tą degtinas. Nu, sakykim, degtinas. Ne, nežinau. Tai vien žodžiu, padavau čia, kad pala šaukšin kalkal, sak, tu nekelksi į kaukštą, sak, aš negali iškelti į kaukštą, na, irgi ta motriška skau trunka, sak, aš negali tai kaukštą iškelti trunks, o tu ką keli aukštą. Ai, čia man gerai viskas bus, ne? Matamai gerai bus. O gal čia visai puikiai atrodo, tai dėžutė susidėjo viską, gal čia teko būna. O ką dar žvaigždutė yra į kas? Ai, aišku, teko būna pas manęs. Kad mums galės pasiimti, sudėta viskas bus į dažutęs. A, ne, taip. Taip. Taip, taip, taip. Nu. Ką man dabar pasakai? Nieko nežinau. Nieko taip. Daugiau nieko nenori tik kaip mėgauti. Bet tai mėgauti, negaliu. Pagulėk. Nu, aišku, ką aš daugiau galiu, tik pagulėk, daugiau nieko. Tik pagulėk. Tai ačiū, kad buvo su manim šitą visą, įvažiūrėjau virš valandos, ne, jo. Ačiū, kad buvot, tiek pašneikėjau, biškį nusišneikėjau ir viso gero.